Sveiki, visi bandom toliau grindinti su T62. Važiuojame turbūt į kairę pusę. Bandysim paimti pirmą spotą. Gražus tankiukas, greitas. Biš komandas pagalbos turim. Da, nutrenksis į mane turbūt. Jo, užspotino gaidys. Jo, blėt, spotą ima kurva. Bet mes turim dar pagalbos. Dar vienas T-72. Tam pizdėts. Nu, pasiduok atgal, atgal, atgal. Ten draugeliui reikia padėti. Bandysim apvažiuoti iš Župakalio. Ne. Susitvarkė. Maladėts. Patyrė žaidėjas. Ko gero, šūdo nemala. Užmėsim smauką, kad net muštų bazės bus išlindęs. Važiuok, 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 važiuok. Blemba, alfa maža pas tą tanką. Nekyla taikinys nei chuja. Jo bazę grobt nori. Mes jam pasistengsim neleisti. Ir subė negausim. Nuo ko nors. Suka bėgi spotą, pideras. Nieko tuoj atmuši. Šūdas. Varyti į artimą kovą. Apsigynėm. Nu ką, važiuom vėl. Nu ką, nereik čia pavažiuot. Palauktų. Nu va. Da viens. Čia mane gerai nuo šito bus. Pramušė šio kurva. Gal pagalbos ateis? Šūdas. Kelisti duobę.
Nu kur jisai čia? Turbūt šliaužia link manęs. Kantrybės neturės. Privažiuotų kas nors. Atvažiuoja vienas. Reikia pašviestų. O pas pasišvieti. Bet čia ne tas. Na, irgi duobė lindo. Artilerija ta kurva kokia užmes. Tai bus bairis. O suka, nežinau, žemėlapio. Biški prapisau. Galvau, išlysiu visai ten. Kurva, kažką taip lesa. Kurva, iš šiknos čia. Suka, nu. Danas atvažiuoja, blėt. Aik tu nachui, nu tai kurva, padėti nereikia niekam. Kur čia mint? Spėsim. O. Kas čia? Svečių užvažiavo. Vėl gaidys užmatė. Eik nachui čia. Šaudys čia mano, ne? Čia dar netopinis tankiukas, tai biši greičio trūksta jam. Gal čia nuo kalno? Pažiūrėt, biši hebros yra. Nu, vėl bachūras čia. Laukia jau blėtis manęs. Gerai, darom kitaip biškį. Dingstam iš tos vietos. Blėt. Nu suka, jis jau užpis mane čia. Sliau, aš užsipisiu su juo čia. Atlysti duobę, na, čia nieko nebus. Mane taip įsubadys, blėt. Jau užmatė. Iš visų galų. Les. Eina, na. Sakas artilerijos čia dar, blėt. Nešt mėlės. Mėlės nešt slėptis. Kurva, lesa tai skaudžiai. Kur jisai čia, blėt? Jisai mane vejas, kurva gaidystas. Aik tu nachui, dar ir šiknos. Suka, nu.
Vėl padvės. O, draugelis atvarė, bet bybiš. Prapisa mačą, kurva. Kas ta šia FK, blėt? Kurva, reportant tokius reikduchus, kurva, net nežaidžia, blėt. Na, vse, galim pamiršti apie pergalę. Grybą pjauna, blėt. Ir jau pabandys šeštą spotą paimt. Kur tas čia? Gerai, nors penktą atmušė, dar nespėjo pagriebt. Blet. Chujovokį nežinai pilnai žemėlapio, kur o tikėsi, kad tuščia bus be priedangos, pasirodo, blet. Tai akmuo, tai kokia mašina. Imam spotą. Kur tu čia, blet, įlindęs? Kurva su tom artilerijom, tai užpisa ją mane. Šitą bledą iš priekio. Čia kalba man. Nu, taisykis, bled. Da faiša. Kur ta mašina čia? Maišas. O, gal dar ir laimės. Na. Ar vieną biškį apdaužėm? Kas čia pastebėjo, blėt, mane? Gerai, vieną iššaunam ir pizinam atgal. Dabar mirti tikrai nenoriu, nes reiks potų saugot. Kur nuo kalno kažkoks, blėt. Naglas sėdi. Nespėsiu du iššaut aš jam ar ne? Pergalė mūsų. Ha, nespėjau. Nu va, toks ir mačas. Chui papysi.
Jau galvoju, bus pralošimas, bet kažkaip fortūna susižaidė. Na, užkrausiu tu šiandien. Čia esu už tokias tris kilai tik. Atlyginęs 23 net priešiečių. Taip, aš taip. Nuvažiuojam toliau. Šiaip neblogas tankiukas, gerai sumeta. Ne, per aukšto levelio, nu bet panahui prisišnekėjau dabar. Dabar tai bus svarba vakarienė su ketvirtais tais visais. Leopardai du net. Nu, nežinau. Nu, bus kaip bus. Nenorėk visą laiką laimėti. Kur čia mums paleidžiu, čia viršuj. Oi, blėt. Varom vėl link pirmo spoto. Kad čia nesivairuojas. Pagalbos turėsiu, kažin ar ne. Važiuoja ketvirtukas. Ir trečiukas. Jau spotas. Jau ją kurva atlėkė. Ir čia pabandyt per kalniuką. Sant vidurį kelią stovė, tai biškį nemalonu būna. Čia dabar aukštesnė tyra. Sumėta, tai šikna gali būti. Reikia apšviesta, gaidė. Aišku, pats dar apsišviesiu gerai aš. Čia pridengė, na. Kur spotą ima. Bet antrukas čia ima spotą. Ir jisai bando bėgti. Bet mes tada spotą ims. Važiuok, kas čia užstrigai. Suka, kad jisai greitas. Blet atmušė, nu. Man reikia nors užkempinti. Simone atmuš noris. Prisilaksti. Nu dabar ketvirtukas gali bėgti. Kas čia darosi? Reikia tą komandinį bokštelį, kad šį spuogą tą impist vieną jam.
Jo, blet, impisą turėjom čia vieną. Nu, įbėgiau tu ten. Kalniuką pakilt, bet iš galo dar vienas mūsiškis atvažiuoja, tai labai gerai čia. Bet mes vis tiek iš tos duobės iškrapštyt turim. O man tas tiesiai kurva dabar nervuos. Letam reik padėt. Anas padės, aš tada kairę pusę pridengsiu. Šauktų į gino. Nu, aš turėsiu dabar iki tada jau. Išgelbėjom saviškę. Oi, kurva tas raketas į banas. Per kampą čia pašaudyt, biškį užsiroviau. Kai taisosi, bet sakau dar čia netopinis, tai čia dar reikia jam užpirkt biškį pagrindint. Šiaip nieko tengiu kas. Nu, bandom judėt. Ai, dar vienas bokštelis ir ketvirtas. Turi atvažiuot. Iš tų raketų gal negausiu aš čia vėl galvon. Nugara. Įvarau į dūmų krūvą. Kaip aš ją tą nugarą gavau. Čia man atrodo reikia varyt biškį pasigydyt. Man atrodo kažko. Nes žūt nelabai norėčiau. Rūksta mūsiškis. Kažkas apvažiavo, blėt, iš galo. Blėt, negerai. Reikia varyt greitai. Tankiuką pasitvarkyti. Na kurva jisai kur sėdi. Bet mes pabėgsim. Nes žūti visai nenori. Aišku, greičiau žūčiau. Greičiau atsikelčiau, bet mane čia kurva seka. Jeva, blėdės kur. Oi, oi, oi. Kaip negerai čia. Nereik važiuot, į apačią tikrai nereik važiuot. Varom savo spotą, respą. Gyvybių pasikraut. Tam bokštelė jau šviečiasi. Čia nieko gero nežada, aš čia nespėsiu net pasigydyt ko gero. Mane čia nuims nuo vaizdo toj. Reik už to kurvą kapčių slyst.
Nu, labas, tau kaušą reikia žandą. Biškį išsišaut. Sveikas, bet nepramuš aš dar čia jo taip lengvai. Kažkur į uodegą. Nu, kur tu ten į tą kalną važiuoji? Žinai, kad jau tau amba bus. Jau geriau žemyn bėgti. Kas čia per gaidys? Šitas kažkur čia. Na, gal palauksim, kol pašvies. Viso gero. Na, tu dar ten ant to kalno sėdi. Nu, prasileisim vieną, bet varysim pasigydyt. Bybis. Negerai. Gal vėl sunkiai pergalę pasims. Varyti šeštą spotą. Ai, gal užims jie. Aš bletie. Po tos kurva kalnus važinėja. Penktą gerai būtų atmuš, bet nespėsim ko gero. Šviesk. Eik čia. Biškai per žemok. Vėl tas, ta mašina čia. Kuris čia įlindė. Varyt padėt, būtent čia nieko nebus. Jeigu spėsim. Draugelį nemirk, blet, slėpkis, kurva, na. Gerai, kada neapsivertėm. Ai, kurva, na. Subarstė čia mane, blėt. Kurva, kurva, na. Spoto nepaimė. Čia kurva važinėja kalnai, jis blėt pakalinam. Pse, turim dar vieną pergalę tokią. Vidutinio sunkumo. Bet pagal statistiką tai čia šūdų krūva. Ja, turbūt net nevažiuosim. Na, gal važiuojam. Gal da kokį hitą parsišaus spėsim. Na, pažiūrėsim, ką mes čia prišaudėm. Ne, ne kažką, man atrodo.
Gal bus kokias keturias štukės. O gal ir daugiau biškį. Keturias štukės tik tais. Premium pasibaigė tai. Jo, tai čia paskutiniai bus. Ketvirti prieš galą. Na jo, ne koks mačas, bet svarbu pergalė. Kas su jumis buvo mantas? Patankavom, pagrindinam. Ir susitiksim kitam epizode. Viso.